Sveiki, mielieji! Ar esate patenkinti tvarka savo namuose? Ar jau atlikote pavasarinį daiktų tvarkymą? Juk keičiantis sezonams yra nuo seno priimta keisti avalynę, garderobą, įvairiausius daiktus. Iš saugyklų ištraukiame drabužėlius skirtus naujam sezonui ir į laikymo vietas, spintas, visokiausius podėlius, komodas dedam daiktus, kurių neprireiks bent jau pusę metų. Ir kaip tik tuo metu, kai visas šitas gėris pajuda mūsų namuose, pajuda ir mūsų išgyvenimai, jausmai, emocijos, nuslapintos problemos, neišspręsti tarpusavio santykiai, įvairiausi kompleksai, tiesiog net reaguoti dalykai. Todėl didžioji dalis žmonių vengia tvarkymosi kaip velnės kryžiaus. Neužtenka vien tik tai išplauti grindis arba nuvalyti dulkes. Jeigu jūs iš tiesų pradedate perinkinėti daiktus, tai yra kartu ir savo gyvenimo analizė. Tie dalykai yra labai naudingi, kuomet jaučiam, kad mūsų gyvenimo energija užsistovėjo, jaučiamės įstrigę darbe, saviraiškoje, tarpusavio santykiuose, norėtumėm kažko naujo, bet tos naujovės dar neteina į mūsų gyvenimą. Galbūt streikuoja sveikata, galbūt tiesiog trūksta energijos, motyvacijos. Patikėkite, namų tvarkymas gali išjudinti visą mūsų gyvenimą. Apie tai ir daugelį kitų dalykų pasakosiu webinare Išvalykite savo namus, sutvarkykite savo gyvenimą. Webinaras vyks šį artėjantį trečiadienį, kovo 26 dieną. Online reikalinga išankstinė registracija. Šiame seminare pasakosiu apie tai, kaip tvarkytis ne bobiškai, bet dieviškai. Kaip tvarkantis suvokti tuos žingsnius, kuriuos atliekate, kaip maksimaliai panaudoti savo laiką ir kūrybinę energiją. Pavyzdžiui, dabar aš stoviu nugarą į savo batų spintą. Batai parodo būdą, kuriuo mes žingsniuojame per gyvenimą. Tai yra įsižeminimas, požiūris į pirmą čakrą, į fizinį saugumą, kūną, pinigus, erotiką, tiesiog bazinę pirmos čakros muladharos energiją. Ir be abejo, mūsų avalynės, aprangos stilius taip pat atspindi mūsų personą. Tas rolės, vaidmenis, kuriuos mes vaidiname sociume. Taigi, kuomet mes peržiūrim savo daiktus, batus, rinkines, drabužius, aksesuarus, mes kartu pradedam kitom akim matyti, kokiuose archetipuose mes gyvenam. Galbūt jau kurį laiką gyvenimas yra užsistovėjęs, galbūt laikas plėsti savo vaidmenų repertuarą, galbūt laikas išmesti senus nefunkcionalius daiktus, pakeisti juos kitais. Ir įsivaizduokite, jeigu namuose yra daug sulūžusių, sugedusių, neveikiančių dalykų, tai rodo žmogaus nepagarbą savo, savęs nuvertinimą, sumenkinimą, tokį bėgiškumo jausmą. Jeigu žmogaus namuose paloviai ir grindys yra apkrautos visokiais daiktais, dėžėmis, galbūt jūs kraustėtės iš vienos vietos į kitą, nespėjot iškrauti daiktų ir tai tęsiasi metų metais, dažniausiai tai baigėsi depresija. Prasta sveikata, imuniteto, tiesiog sutrikimais, jeigu yra užkrauta palėpė arba metais nepajudinami antresoliai, tai būna mūsų minties polėkio užblokavimas. Tokiam žmogui būna sunku su dvasingumu, naujomis idėjomis, kūrybiškumu. Mūsų namuose neturėtų daiktų, kurių mes nemėgstam, kurie mums sukelia neigiamas asociacijas, kaip pavyzdžiui nepageidautinos dovanos, arba kažkokios giminės relikvijos, kurios perduodamos iš kartos į kartą ir kurių būna gaila išmesti, bet kartu jūs nežinot, kur tą daiktą dėti, pavyzdžiui, kokį nors seną, griozdišką jūsų giminės bufetą. Taigi apie tai kalbėsime seminare.
šį seminarą sukūriau prieš daugybę metų, kurdama savo namus Lietuvoje ir Egipte, konsultuodama žmonės interjero, dizaino, tarpusavio santykių, namų interjero klausimais. Daugybę metų studijuoju feng shui ir esu psichologė ir labai myliu namus. Visokius namus, savus ir laikinus, didelius ir mažus, butus ir nuosavus namus. Ir šis seminaras yra dalis tokio išplėstinio mokymo kurso, kuris vadinasi Mano namai, mano šventovė. Šį artėjantį trečiadienį mes pajudinsime vieną vienintelę temą, bet webinaras truks 3 ar net 4 valandas. Tai bus tvarkymas ir šlamšto psichologija, filosofija. Na, o jei šios temos pasirodys jums įdomios, artimos, turėsite galimybę giliau panirti į namų kūrimo mokslą. Taigi laukiu jūsų artėjantį trečiadienį, kovo 26 dieną, online, būtinai išankstinė registracija, detalę seminaro programą skaitykite laiške arba žiūrėkite mano Facebooko puslapyje. Su geriausiais linkėjimais jums ir jūsų nuostabiesiems namams, jūsų Dalia.